kokia komanda Europoje geriausia, kokios šalies žaidimo stilius yra neprilenkiamas ir kas galų gale laimės Čempionų lygą. Į šios klausimus atsakė prakaitą treniruotėse liejantis jaunieji futbolininkai. Barcelona. Kom tau Barcelona tokia įdomi ir gera? Jinai stipri, nugalėjo Madrido Realą, man nepatinka. Galbūt yra komanda ar netgi futbolininkas, kuris tau visai nepatinka? Yra. Išduosi? Nelabai patinka. Sergio Ramos. Anglija. Anglijoje gal turi patį kokį mėgstamiausią futbolininką ar net komandą? Neturiu, bet man patinka Anglija tiesiog. Žaidėjai geri. Madrido Real. Ar nebuvo gaila, kai taip pralaimėjo prieš Barceloną? Ne. Kodėl negaila? Negaila tiesiog. Galvoji, kad kitą kartą laimės? Jo. Dabar žiūrėk, koks futbolininkas tau labiausiai nepatinka? Nepatinka, nėra tokių. Kodėl nėra? Nėra tiesiog, man. Visi patinka. Čelsis. O, ar nekeista, kad tavo dauguma draugų mėgsta labiau Ispanijos futbolą, o tau patinka Anglijos, ar nesipešat? Ne. Kom tau patinka Čelsis, išduok? Ten yra gerų žaidėjų ir laimėjo prieš Manchester United. Kaip galvoji, kas laimės Čempionų lygą? Manchester United. Kodėl ne Čelsis? Čelsis yra gerų žaidėjų, bet neįdomu, biškį komanda.